to love, and it manifests itself in many strange ways. And that's why I'm doing what I'm doing, basically, because I want love from all those people, but that's just the way it goes. Nežinau, kaip tik atrodo, atsiprašau jei prastai, bet labas rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Pirmadienis, nauja diena, nauja savaitė, vėl prasideda mokslai, vėl važiuojame į Vilnių, viskas vėl iš pradžių, vėl sportuosime, vėl mokysime. Bandysime tiesiog atliuoti savo dienas ir filmuoti, ką pavyksta. Gerai, jeigu nusiskandimų nėra, šiaip pagrindai viskas sukrauta, port kompiuterį, rūbai paruošti, maistas irgi paruoštas, susidėti kompiuterį. Ir galimės judėti į Vilnių. Bandykite nuveikti kažką ypatingo. Tiesiog pamirškite visus blogus dalykus. Mokykite, dirbkite ir tiesiog žiūrėkite į viską iš gerosios pusės. Atsiminkite, kad tai, ką darote, dažniausiai prives prie jūsų svajonių įsipildymo. Aišku, ne visada, bet dažniausiai. Jei nematėte vakar dienos epizodo, tikrai siūlyčiau pažiūrėti. Jis buvo tikrai šiltas, gražus. Gaudėme katiukus ir panašiai. Tikrai man asmeniškai patiko jį kurti. Toks gražus katiniukas. Jei nepabėg. Nepuola tavo vaikų, gerai, ne. Yeah. Kuriu būtent tokius epizodus, kaip penktadienio epizodas, sekmadienio epizodas. Kažkaip sunku net būna paskui išlaikyti jų lygmenį, nes jie tikrai būna stiprus. Tada pavyzdžiui, tas epizodas žiauriai patiko, kitas būna ramesnis, biškai automatiškai visi, o šitas jau lėdesnis ar kažkas tokio. Šimukas net nebereaguoja, kai daužom kurio bokso kriaušį. Nu, laukia, taip dar visai neblogai. Prieš nešant daiktus einu mašiną užsikursiu, nes šalna buvo, tai reikia, kad biškai pašiltų, manyčiau. Ką vėsoka? Matysim, ar mašina kitaip už šalia užsikurs ar ne. Palika mama arba tėtis žytę, kad nusgrandyt langui. O, ledukas biški. Neblogas toks, sakyčiau. Fun. Valia, gerai tokiu šyla. Svarbiausia, kad neužsirakintų mašiną. Turi tokį pomėgį tai daryti. Vieną kartą, kai buvom prie žiūrų, pas mamą dar buvo pežukas. Irgi taip visą laiką palydom raktus, viskas gerai. Ir taip tėtis netyčia ten ėjo turėtų ar ką, paliko mašiną raktus. Ir užsirakino, mes buvom prie žiūrų, tai teko skambinti žmogui, kuris atidarinėja duris mašinos. Be mašinos raktų. Tai atvažiavo, sumokėjo iš didelius pinigus, tada atsirakino. Bet visgi, žinote, tada kiek pinigų reikia išleisti viską. Galima pasiimti savo striukę. O taip, dabar rimtai varame, susinešime daiktus ir judėsime. Šviečiam, esame barakę, tikrai neusibuvome ilgai kamštį, pats tas laikas išvažiavimo buvo, išvažiavimo iš Ukmergės pusė 9, viskas labai gerai gavosi, mašiną labai gerai pastačiau prie pat lango ir taip tip tip to. Ką dabar darysime, tai kaip ir kiekvieną pirmadienį arba sekmadienį, kai atvažiuojame į baraką, įsikrausime visus daiktus, tai matome vėl yra valgyti visko, net nežinau kas čia, čia tai matote patys, čia tai obaliukai džiavinti, čia tokias panelės su dešrelėm, čia desertinis sūris, dešros, jogurtam, duonas, ką man mama duonas dėvi, duonas beveik nevalgau, bet ačiū į vietą į batoną. Ir blokas atsigert. Labai gerai, daug valgyti mama nepridėjo, šituo atžvilgiu, tai yra liuks, nebent va čia pridėjo, nes čia dar nežiūrėjau. Nepridėjo, ačiū dievui. Čia dar patalinė visi šitie dalykai, nes buvau parvežęs namo. Šį kartą biškį mažiau daiktų, todėl mažiau vietos užims šaldytuve, tai yra gerai, mišrainių pilna. Galime viską susikrauti, tai yra rūbus ir panašiai, bet tada žiūrėti, ką toliau daryti.
pagalvojus, kaip gyvenime viskas gali pasisukti taip. Tiesiog per vieną semestrą, įsivaizduok. Sėdžiu paskaitoj, viskas kaip ir gerai, klausome paskaitoj, dar kalbame su grupiokais, viskas kaip ir normaliai. Ir tai pareina viena žinutė, pačiūtės lauko virtuvė sudegė. Ir toks, oh shit, nebegirdžiu ką sako, paskaitoj nieks nebeįdomu, iškart galvoju, tiesiog tada rašiau mamai. Pasakė, kad mačiūtė išbuvo šokas, leido ten greitoj vaistų, atvažiavo gaisrinė, už gaisrinę buvo dvi gaisrinės iš viso. Apdegė eglė, kiek žinau, apdegė tenai rūkyklą, tie kas kitas neapdegė, tai yra labai gerai. Svarbiausia, kad neužsidegė pats pagrindinis namas ir visi kiti dalykai, todėl bent jau tai yra pliusas. Gaisrinės ačiū Dievui, kad atvažiavo gaisrinė, sureagavo greit, viską padarė tinkamai, todėl tai yra gerai, bet nieko nebelikė iš lauko virtuvės. Aišku, mes norėjom naują statyti, todėl automatiškai, nu, pliusas tas, kad nereiks patiems verst. Kiek visko, kai mama mačiūtė įsivaizduoju, šokas sakė didžiausias buvo, tai yra žiūrų. Visi sveiki, nieks nenukentėjo, tai yra svarbiausia. Aišku, ten daug daiktų sudegė. Dar svarbiausia ryte sakė, dujų balioną išnešė iš lauko virtuvės, išvežė pripildyt. Lyg ir nujausdamas, kad reikia išimti. O tai yra labai gerai. Nes būtų jis sprogimas buvęs panašiai, todėl. Bent jau tai yra pliusas, kad, nu, kažkaip tas likimas nėra toks žiūros. Nu, čia toks buvo patikinimas, kad reikia tiesiog atsargiau elgtis su ugnim ir panašiai. Čia, kad reikia susmatyti, manyčiau, tai va. Tokios lengvos pamokos, kurios labai daug nieko nesukėlė, tiesiog daug štrioko, manyčiau. Bet dabar tas dalykas yra, kai tiesiog kovoji su blogom mintim ir gerom mintim ir bandai išlikti pozityvus ir taip sunku. Net užmiršau, ką norėjau sakyti, dar kažką norėjau pasakyti, bet pamiršau. Ai, tai va, kaip matote, mes esi lygus tame atžvilgyje, kad visiems viskas nutinka vienodai. Tikrai, aš čia nesiskundžiu, tikrai aš toks, kad čia tipo, davai, duokit pinigų ar kažkas tokio. Ne, mes to nedarome, tiesiog kalbame apie tai, kas vyko ar kas buvo. Tiesiog taip nuoširdžiai gražiai. Aišku, man labai sunku dabar žiūrėti į kamerą, tai yra jums į akis vadinamai vos ne, nes tiesiog nežinau. Ir tai jau gal 10 minučių bandau nufilmuoti visą šitą medžiagą. Labai trūksta net žodžių. Vienu momentu šiandien neturėjau ką pasakyti, kai mama rašė. Toksai žiauru, nu. Tiesiog fuck. Tai va, toks va tas pirmadienis. Turime dabar valandą dar laiko, dar reikia pavalgyti, tada varyti į anglų paskaitą. Ką, pusė aštuoni, einame namo. Anglų pasimokinome, uždavė daug namų darbų, anglų iš tikrųjų kažkaip tikrai daug visko. Ir aišku, šiandien sakė, kada sėsi į egzaminą, ten kad į pasausio pirmą, antrą, trečią savaitėmis tenai. Ajajai, bus ką veikti. Tikrai bus, bet aišku, esame nusiteikę viską kaip ir išlaikyta, dėl bandysime. Nekalbant dabar apie sesijas, buvo procedūrinis programavimas, tenai tikrai viskas žiauriai gerai. Atkalėme ten pakalbėję apie dvimačius masyvus ir funkcijas. Lengva, kad čia gera šviesa, eik savo dar balta. Tai apie tos dalykus pakalbėję, tada taip. Nuvarėme į operatinės sistemas, leavom Linuxus, parodė su Linuxas viską, pasakė, kaip per Windowsus tai pasidaryti ir panašiai. Todėl tai yra labai gerai. A taip, čia irgi žiūrėkite balta šviesa. Parame namo, pasiskambinsim mačiutį, pakalbėsim su mačiutė, nes man dieną jinai nekėlė. Todėl dabar paskambinsim ir pakalbėsime su ja. Galbūt jau ir įjungia tą šildymą, bet nejaučiu. Prasme, radiatoriai nėra lediniai, todėl galbūt ir yra ant 1%. Na, ta prasme, aš kainami papatys, kad jaučiu radiatorius, kad šiltas, todėl net negaliu pasakyti dabar, ar jis kurena mus ar ne. Nu, galbūt, ta prasme, šiek tiek gal yra. Šiaip aš būtekai niekada negyvenęs. Apar dabar, tai žinote. Ilgiau netempus, šiandien pabaigsime epizodą ties šitą vietą. Pats suprantate, kaip kas yra, tiesiog toks durnai pradėtas pirmadienis, aišku, tikrai. Mes nepalūžame, viskas yra gerai, tik išliekame stiprus ir vis laiką išliksime tokie. Nutiko taip, kaip nutiko, pakalbėjome su mačiutė, pakalbėjome su mama, visi kaip apsiraminė jau, tikrai viskas kaip ir gerai, judame visi į priekį, tiesiog, nu, toks įvykis įvyko ir tiek. Nėra labai linksma, čia tikrai nėra, bet nu, nieko nepadarys, kai yra kaip yra. Tikrai visi esame atsigavę, todėl bent jau tai yra pliusas. A taip, draugai, stiksime rytoj. Sakote apie du, suktis nuotykiais, prenumeruokit, siekit sąsvajo, niekada nepasiduokit ir tiesiog šypsokitės kiek tik įmanoma. O tas pirmadienis baigtas. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ajajai. Tu tikrai nebandau vaidinti jokių emocijų, kad ten tipo, ir viso, ne. Pas tiesiog bandai save nugalėti, pat bandai būti kiek įmanoma pozityvesnis ir tiek. Ir žinok, tai dažniausiai pavyksta, tikrai pavyksta. Ta prasme, galėjau prisigalvoti daugų minčių, galėjau save tiesiog belekai palaužti, bet to nepadariau, nes tiesiog, nu, neapsimok. Tai, draugai, varam rytinčią epizodą, tikriausiai pasidėti kai kutai namų darbų.